diena. Labą dieną. Manas Jarutis, Kupiškio rajono meras. Malonu. Noriu teikti jum. Čia vietoj korio gėlių. Taip. Tai pradžioje gėlių, po to bus ir korio. Gerai. Tai mes iškart paslėpsim gėlytas, gerai? O čia būtinai. Gerai, šiandien gerai. Gerai. Prašau. Gerai. Taip, Risaulė užsakė. Labą dieną. Labą dieną. Na, va, kokį orą turit gerą. Labą dieną. Bitutės susisakė. Taip. O čia, kame laiko? O čia laiko, arba išmėstumį šitų plodų. Ir tai, kurį pilame. Aha, tai reiškia ir dalinatės patirtimi, įrangą, techniką. Taip, viskas. Viską pasitarėt. Gerai, aš dalę. Mėlynakė. Nu, jūs neįsipildė. Gyvenimas paruošti. Duokit man, kur mano saldainiai, padas. Jūs mažiau fotografuokit, duokit saldainiai. Nu va. Mano saldainiai prakolė. Tikrai. Duokit man saldainiai. Čia vaikam. Ačiū, Ričiū. Kur dar mažuliai buvo? Aurutė, kelva ranka. O? Mažuliai, tai ką tik su tai negausiu? Tuo vardu. Čia ne vien Lietuvos, yra ir iš Lenijos, ir iš Suomijos, ir iš Švedijos, iš Baltarusijos, iš Valdymo, aš Latvijos, aštuonių valstybių iš Valdymo. Šiandien Kupiškis ypatingai pasipuošė spalvomis, gėlėmis. Lietuvos. Tokią gražią šventę. Ir iš ties bitė yra visiems labai svarbi ir savo darbštumu, savo pavyzdžių, kaip dieną, kurią skirite tokiam garbingam amatui. Iš ties Lietuva turi daug galimybių auginti bites. Mes įsivežame medaus kasmet 4 kartus daugiau, negu išvežame. Įsivaizduojate, kiek mes galėtumėm dar kiekvienas, jeigu norėtumėm užauginti bičių ir būti naudingi. Tai puikus amatas, puikiai specialybė, galų gale ir darbo vietos, net ir jaunam. Todėl ir labai kviečiu jaunimą, kuris yra čia, taip pat užsiimti tokiu garbingu amatu. Na, o šiandien beveik mane įkalbėjo, netgi vieną avilį pasistatyti Turniškėse. Nes iš ties ten labai daug gražių liepų ir kaip po liepomis vasarą stovi, jos tiesiog dūzgia, visas medis dūzgia. Tai iš ties, tiek bičių. Tiek daug turto, ko gero reikės būti kalbėtai. Na, o šiandieną ir rytoj džiaugiuosi ir sveikinu taip pat jūsų svečius. Ir norėčiau tada angliškai jos pasveikinti. And I welcome all guests from all international community who are participating here in Kupiškis. We are welcoming you and we are thankful for your participation. Tai čia trumpai buvo ačiū jūsų svečiams iš užsienio. Vienam iš jūsų. Tai Aleknai, sėkmės pirmadienį ir antradienį. Aš tikiuosi, kad jis išgirs mūsų širdžių linkėjimus ir jūsų kupiškienų linkėjimus ir linkiu jums geriau šventės. Nuširdžiai dėkojame. Kaip jau girdėjote, prezidentė sutiko priimti iš Kupiškio bitininkų
naują avilį. Taip kad mūsų draugijos nariai. Dieve, dieve, dar jeigu kas padėtų jį prižiūrėti vėliau, tai būtų visai gerai. Tikim, kad eigoje atsiras savanorių, kurie jums. Nes vis tik 4 kartus daugiau įsivežam negu išvežam. Tai reiškia, kad dar turime daug rezervų, tai puikus amatas, puiki specialybė bet kam. Ir svarbiausia, kad tai yra meilė darbui, darbštumui, draugiškumui ir bičiulystei. Tai yra simbolinis amatas. Labai linkiu visiems to užsimti kada nors. Labai daug keliaujate po Lietuvą šią vasarą, labai daug švenčių aplankėte. Nu, įspūdis koks? Lietuva gyva ir pakankamai linksma. Ne tokia, kaip mums atrodo, kai pasižiūrim kartais į savo televizorių. Žmonės tikrai turi optimizmo, darbštumo, nuotaikos, o svarbiausia, nori džiaugtis gyvenimu ir tai labai svarbu. Pakartok dėl raciono. Pakartok. Racioną? Iš to. Kiek jūs naudojate? Gerai. Ar valgo, pavyzdžiui, balto sūrio medų? Neišduosiu visų savo paslapčių, bet medų mėgstu, medų gerbiu vien už tai, kad tai yra darbštuolių produktas. Ne tik bitelių, bet ir žmogaus darbštuolių. Išties daug naudoju. Užteks?